Gerai, šitiek šito intro. Žodžiu, ką planuoju daryti, ne? Planuoju važiuoti pažvejot, kaip dažniausiai darau. O pažvejot greičiausiai varysiu su museline, su nimfa. Ir ką jau ten pagausim, tai jau čia ne faktas ką. Tuo susikraunu daiktas, pratęsiu, ką norėjau pasakyti. Kas gerai, įsidėjau detalę namai. Labai ilgai jos neturėjau. Vis buvau pametęs. Kažkaip ilgai nepasidariau, žinot, būna. Tai va, dar realiai šitą reiks sutvarkyti. Čia po žvejybų. Ir šitos detalės ieško. Tai niekur nerandu. Šiaip labai sudėtinga rasti. Būtent šitam modeliu kažką, ko tau reikia. Pačiu šitų grotelių. Nes šitos grotelės, jos nėra iš esmės gaminamas. Tai realiai tik tais dėvėtą dalį. Arba tik tais dėvėtą dalį, nes nėra variantų. Tai, nu, ką padarysi, sakau, susitaikai, kai taip specifinis modelis būna. Dabar galvoju, kad nepamiršt ko. Žinot, kai būna, nuvažiuoja grupės, tu kažko neturi. Okay. Bet, jo, tai va, susitaikiau tą detalę. Ieško dabar to bamperio. Bet to bamperio grotelių kaip ir nerandu, nei vienas laužynas neturi. Visiems persiskambinau. Tai šiaip jeigu turit kas nors kokių minčių ar patarimų, kaip reikėtų sutvarkyti šitą klausimą, tai drąsiai informuokit, būčiau labai dėkingas. Tai va, šiaip dėl L'Orealio, tai šiek tiek saulėta, šiek tiek debesuota, bet pagal idėją kaip ir viskas okei. Gal čiutvėjuko yra, bet aš galvoju, gal su nimfa žvejosiu, tai problemas šitoj vietoj kaip ir neturėtų būti. Upę pasirinksiu vidutinio dydžio. Šiaip buvo mintis važiuoti šapalautų, bet kiek su kuo pasikalbėjau, tai visi pasakojo, kad su šapalais nekokia situacija dabar. Jie kaip ir neršiantis, tai į masalą apskritai jokios reakcijos ir nieko iš esmės jie kaip ir nedaro, nepuola to masalo, susidomėję dabar jie visai kitais dalykais. Bet mes prie jų dar grįšim tikrai ir manau ne kartą. Ir žvejočiau gal su museline labiausiai. Aišku, teks ir spinningą paliest. Kas čia įvyko naujo pas mane pastaruoju laikotarpiu, tai buvom išvykę su draugais pažvejot su museline, tokį kempą turėjom. Bandėm pagaudinti ant sausos, bet dėja gyvenimas nubloškė mus ir mes neradom lašalą. Lašalas dar nekyla, dar ankstoka, šiaip naktis labai šaltos, jūs neįsivaizduojat, kaip aš sušalau tą naktį. Miegmaišis iš tikrųjų gal buvo pasirinktas per plonas, tai gavosi taip, kad, gavus, teko pašalt 2 naktis, bet grįžęs namo įvertinau savo lovą kaip aukso vertės ir tada gal pradedi vertinti dalykus iš kitos prizmės, kiek gerai gyveni. Tai va, bet baigiant apie žuvis, tai atsigaudėm tikrai sočiai, pagavom daug žuvų, pagrinde kiršliai iš tikrųjų, kas liečia tą visą žuvį, bet buvo ir kitokių žuvų, ir tų pačių upėtakių buvo, strepečių nemažų šiaip pagavom sąlyginai. Tai va, bet šiaip upėtakių tai ne ypatingai daug, daugiausiai tik kiršliai, bet tikrai labai nudžiugino, labai geras oras pasitaikė mums, tik išskyrus tas šaltas naktis. Tai gaila neteko pafilmuot, nes
tiesiog tuo metu nespėjau susiruošti visų pakrovimų galimybių, o ten mes be elektros gyvenom. Kažkaip GoPro nelabai norėjo ir krautis, kažkur baterijos kitos buvo paliktos, nu, žodžiu, problemos. Gaila, buvo labai gražių vaizdų, gražių akimirkų, labai ačiū kompanijai, kurie su manim pabuvo ir leido praleisti labai super gerai laiką. Mano planai, ar ne? Planuoju kitai savaitei, biškį pridėsiu nuorodų ir vaizdo, kaip atrodys ta mano kelionė, kaip aš keliausiu, tai keliausiu kur? Taip įtariu nuo Žeimenos intako į Nerį, Nerim į Nemuną, o Nemunu žemyn į Kuršių marias. Tai realiai nežinau, dar neskaičiau, kiek kelionė gausis, bet aš taip įsivaizduoju, nu, tikrai turėtų užtrukti nemažai, nes plauksiu su valtim, ne su kokia baidarė. Stengsiuosi maksimaliai nelipti iš valties, nakvosiu valtį, išlipsiu tik tai maisto pasigamint realiai, o bandysiu išmiegot valtį. Va tas man svarbiausias momentas yra, kaip man seksis toj valtį išmiegot. Palapinė, tai palapinė, viskas ten kaip yra ok, bet noriu pabandyti valtį pamiegot. Kaip ten man seksis, nežinau, gal dar bus kažkokių pakeitimų, pradžiai pasitestuosiu. Matysit šiaip nemažą dalį video, nu vieną video padarysiu, kaip man sekasi ruoštis, ar ne. Tai kokios informacijos, kaip kas, gal kažkam šiaip bus aktualu, gal kas nors apskritai planavo ir tikėjusi tokios kelionės savo pasidaryti, bet vis pabijo dėl tam tikrų priežasčių, kažkokių asmeninių ar dar kitų. Bet man tai asmeniškai šitą kelionę aš jau labai senai planuoju, vis atidedu ir dabar turiu tinkamą laiką, tinkamą momentą, aš tą kelionę įsivykdysiu. Kaip man ten seksis, matysit pačiam video. Tai va, užtenka užšinti burną. Man čia kokią gerą pusvalanduką pavažiuot. Tai lūktelkit, susimatysim už kelių sekundžių prie upės. Bijai? Nebijau? Savas. Aš po to ir lietaus dar gausi. Blemba ir atrodo neblogai čia lietaus duos. O, graži žuvis. Geras keplis. O, visai. Vyčkis. Galima gražuolės. Va, kaip yra ta. Blemba, koks rimtas. Bam. Eik tu savo. Wow. Čia tai gerulės, klausykit, hibrid. Eik tu savo. Wow.
Vau. O, štuk. Stebėjau. Jūs pažiūrėkit, koks monstras. Eina savo. Milžinas. Milžiniškas. Nuvalė. Va, koks didelis. Panašu, kad reikia rinktis daiktus ir bėgti greičiau į mašiną, nes bus vandens. Bus daug vandens. Grįšim, man atrodo, dar vis tiek praeis tas lietus. Padavė. Grįžau į tą pačią vietą, bet po lietos, kas man nepatinka uodai. Aš kaip ir minėjau, nesu pasiruošęs šiandien niekam, bet gal koks pliusas yra toks, kad lietus atneša daug maisto. Žuvis dabar maitinsis aktyviau, nes neša visokių gėrio jom. Problema, kad nėra kad akinių negaliu užsidėti, nes rasoja, o kyba vėl. Ar čia užsikabinėja, gal užsikabinėja. Pabandom dar. Užsikabinėjau. Nesuprantu. Nu, čia bus akinių problema, kad aš realiai nematau paskui vandenį. Greičiausiai nebekiks. Ne visai subjuro oras, ką? Susišyko. Gal vartulyje daug to triukšmo vandenį. Nelabai nori kibti čia. Nu prastai be akinių, prastai. Dabar.
bandom čia. Nes įsidėjau. Daug lašų ant jų, bet nu kažką reik daryti, ką. Kažkaip reik nuvalyti. Neturiu sauso daikto visiškai. Turiu tik tokį merliuką, bet jisai ne tos paskirties. Nebandom. Kažkas pizdukas puolė. Pagaliau. Pagaliau. Viskas. Pišliukas. Turėtų būti daugiau šitai vietinė šitokia tipinė vietelė. Užkart kvapų žuvies padavė. Filmavau, bet ožiukas yra, prašiau, aš čia kad visi iškirto ir nuostą. Nubėk. Vėl nenufilmavau kibimo, bet ne pats didžiausias. Bet piktas. Labai piktas kiršlėnas. Piktas kiršlys. Kalė. Čia tikrai yra ne vienas jų. Tinka išprašyti. Sėdi geras. O, čia šitas geruolis.
patraukti. Gražus, va, tai čia taip lengvai įsisegęs. Sėdi. Realiai didesnis, žinokit, man atrodo, nei anas. Nes bamba, bent jau riebesnis, tai tikrai, žiūrėkit. Kažkas gražus. Šapalas. Gerulis. Gražus šapaliukas. Nice, smagu. Smagu jiems. Nu, smagiai iš vienos vietos 3 žuvis, o taip nekybo. Pagaliau ir sukybo. Kybo. Dar kybo, bet ne tas, ko norėčiau. O, neblogas. Šitas duoda sporto, nepasiduos lengvai. O, piktas. Eina pasroviui. Negaliu prasuot labai. Sikt. Ir įkrito. Žas. 3. Nu, čia šiandien mano dienelė baisilinė. Koksai gražuolis, ką? Blemba, visi kaip mylėti. Pamatuosime greitai. Greitai pabandysim pamatuoti, bet čia nebus didžiausias.
viršų, 40. Va, uodega čia. 40. Dar biškį persilinkęs, kem vienas galima panašiai. Jeigu ištiesus tvarkingai. Viršų. Gražuolis. Kiršlėnas. Kaip mums čia su tam nusipotrinka. Nu, paleidžiu. O, koks piktulis. Jas hibrytą turiu. Trečią. Apie 40 visi. Realiai tas pamatuotus 40 su centais. Pirmasis buvo 41 ir antras buvo 39, 35, 39 su pusė kažkur panašiai. Tai va, girdžiu dar bulkuoja, einu ieškoti dar vieną. Jėga. Ai, pramazino. Kibimą. Pasidėliu pakankamai. Neblogas. Vėl geras. Nu kaip geras. Trankų kaip bus. Gali. Išsikabino. Pats. Šitas piktutis. Koksai. Nevidinga. Nematoma žuvis realiai. Nu koks piktas tas mažiukas. Piktyvė labai. Opa. Nu ką, draugužiai. Palaikiau kvotą šiandien, kaip priklauso. Pagaudžiau tikrai nemažai. Palauk, dabar skaičiuoju. Ar 4 dideli kiršliai, ar 5. Tokie 40, vienas buvo 30 ten.
30 gal kokie 5, o visi 40 ir plus. Vienas buvo kem 1 panašiai. Tai kas labai nudžiugino. Ir žinokit, pasaka, tokios žvejybos jinai beturėjau. Skaičium negaliu labai pasigirt, bet, sakykime, apie 10 žuvų kokių pagavau, įskaitant tas didžiausias. O pietikių nei vieno, kitos žuvies, tai tiek ritoliukai tokie buvo pakibę ir viskas. Tai va, šiaip labai džiaugiuosi, labai geras oras. Pradžiai matė susišyko, biški pradėjo lyt, žaibot, bet išlaukiau tinkamo momento, tinkamo laiko ir situacija pasitaisė. Tai va, šiaip vanduo biški toks gavęs lietaus matosi, nes lyjo šiaip juk čia pastaruoju metu buvo tokia lietaus, bet labai nesutrukdė. Pusę velnio. Oras, jūs pažiūrėkit. Pasaka. Pasakėlė. Šilta dabar, va, tad dušnekas dar toks užėjo. Ir. Tai va, ačiū, kad žiūrit mano kanalą. Gaila, tas subscriberių skaičius auga kiek lėčiau, bet tikiu su jūsų visų pagalba žiūrinčių tikrai tą 1000 pasieksim, o vėliau gal bus kiek lengviau. Tai ką, dėkingas, kad žiūrit, paspauskit subscribe, paspauskit like, pakomentuokit, tikrai nepabijokit. Ačiū, gero žiūrėjimo ir iki kitų kartų. Sakiau, iki.